Šiandieną sveikinusi su jumis iš savo namų, tokia truputį niūroka nuotaika, vėl visi Lietuvoje esame uždaryti į karantiną, sugriežtintos karantino sąlygos, judėjimas apribuotas tarp savivaldybių ir taip toliau ir taip toliau. Bet nepaisant to, atėjo šventės, dovanų metas, gal neišės linksmintis. Bet norėdamas, kad tai būtų kažkiek tai galbūt ir įdomesnis mano kanalas, gal kažkiek spalvinkesnis, pavadinkim taip. Šiandien noriu pasidalinti keliomis naujienomis, tai pirmiausiai dar kanale norėsiu pridėti tokius vaizdus kaip iš maisto gaminimo. Va, ir tam kartui, šiam kartu tiksliau, noriu naujienas pristatyti, ką aš čia turiu įsigijęs. Aišku, reikėjo galbūt pradėti nuo pirmo video, nuo mano keptuvės lauko, Kamado Bono Grand. Bet čia gal bus atskiras video. Bet šiandien noriu pasigirti naujienomis, kurias turiu. Pirmiausia naujiena, tai picos kepimo akmuo. Štai jis atrodo taip. Kartu išpakuosime. Aišku, čia nieko įspūdingo. Reiškia, pica bus kepama lauke ant žaryjų. Ne ant tiesioginės liepsnos, bet ant žaryjų. Jeigu bus susidomėjusi, tikrai nufilmuosiu. Pažiūrėsiu, kas čia man gavosi. Dabar noriu išimti, pažiūrėti, kaip čia atrodo. Taigi, bandau išpakuoti. Nu, akmenį negalime sudaužyti, šiek tiek yra mėkinis, man atrodo, koks. Tai yra toks priežuolis. Gerai. Va, akmenukas. Skersmuo 36 cm. Dedamas ant anglių ir įkaitinama iki 300 laipsnių keptuvės, sakykime taip, anglių. Ir tame dedama pica 2-3 minutės ir pica jau iškepta. Nu, daugiau apie jį nieko ar nepapasakosiu. Tai bus viena naujiena. Tai supakuoju atgal. Įdedam. Kol kas įdedu ant žemės. Kita naujiena, tai yra žiūrim, ką mes čia turim, tai yra kazanas, aš jau jį buvau biškai atidaręs pasižiūrėti. Kazanas uzbekiškas. Aha, polistirolo pribirėjo ant stalo visur. Uzbekiškas kazanas, skirtas, galbūt apie padarysim, skirtas gaminti irgi ant anglių, Kamado Bono keptuvėje. Jame galima daug patiekalų gaminti, nuo plovo iki, ten nežinau, aš visų pavadinimų dabar neprisiminsiu. Štai dangtis aliuminis, komplektai yra. Ir sunkus uzbekiškas kazanas, 8 litrų, mano šeimo išteks. Pats pagamintas iš ketaus, vidu yra šlifuotas, apvalus, kaip matote. Ir gaminant mes jį uždarom. Čia būtų antras, kokia antra dovana, sakykim, kalėdų proga gauta. Gal moterų atsiras, kurios labiau domėsis maisto gaminimu, ne tik moterys, man sako, vyrai geriausi šefai. Bet šiaip, gal prasiblaškimui. Va. Ir dabar dar vieną dalyką, kurį nusprendžiu įsigyti, tai yra maisto termometras. Iš tikrųjų, labai ilgai galvojau, kuogi tie termometrai skiriasi maisto nuo, sakykime, nuo oro termometrų. Ir prie jau išvados, kad maisto termometrai skiriasi tik tai tuo, kad jie turi savyje, nu,
tą elektrodą, kurį tu įsmeigi maistą. Va, tarkim, oro termometrą kabinai kažkur pastatai, ar ten vandens termometrą įkišai vandenį ir tau rodo. Šitas termometras yra su dviem davikliais, dviejų zonų, kaip sakyti, ar kaip čia pavadinti. Dar kas jame man patiko, kad jisai turi, yra su Bluetooth ryšiu, skaitmeninis, ir jo pagalba galima matuoti temperatūrą, ne tik, sakykime, matysime displeje, bet ir susinstaliavus į mobilų telefoną, mobilią programėlę Barbecue Go, temperatūrą galėsim stebėti telefonu. Aiškiai lauką, kas 5 minutės nereikės laksyti ir žiūrėti, kokia mūsų vidui temperatūra ir taip toliau. Šiandien tik tai išpakuosiu, pasižiūrėsim, kas čia yra, o kitą kartą būtinai vizitinė kortelė, būtinai kitą kartą papasakosiu, kaip pavyko su mobiliaku susikonfiginti jį, ar ten sudėtingas, ar skaito mūsų, kaip sumet, ekrano skaitimo programą. Taip, kaip visada, krūva instrukcijų, nieko iš šono, nieko dinaus. Taip, pats termometras, device'as, taip vienas jau elektrodas, kaip čia pavadinti, yra prijungtas, kitas dar supakuotas, du elektrodai ir pakabinimas turbūt, kažko čia jį prikabinti galima, kažkaip taip turbūt, nu, pasiaiškinsim, va, kas dar. Kaip jisai jungiasi. Aišku, kažkoks maitinimo elementas turi būti viduje. Komplektą kaip visad nieko nėra. Taip, atidarėm. Aha, du elementai 3A reikalingi ir viskas. Nu ką. Tai tokios būtų naujienos. Atsiras toksai skirelis kaip maisto gamyba. Tai nežinau, ar iš tikrųjų bus kam įdomu, bet pamėginsim žiemą, tarkim, kažkokius nesudėtingus patiekalus pasigaminti. Ir kaip tai man pavyksta, dėsiu į YouTube savo kanalą ir visi, kurie norėsit, galėtis pastebėti. O tie, kurie galbūt turit jau savo privatų kiemą, sodybui kažkur, na, galėsit irgi įsigyti tokį keptuvę, grilinę, pavadinkim taip, barbekiu ir taip pat sėkmingai kepti patiekalus. Sunkiausia turbūt tų visų dalykų problema tai yra reguliuoti temperatūrą, kuri yra iš tikrųjų labai sunkiai reguliuojama ir nematant, nors taip pat kepsinė turi, termometrą vidinį savo, bet jisai yra mums neprieinamas, taigi pirkau štai šitą skaitmeninį termometrą ir bandysime jį susikonfigūruoti. Tai tokios būtų naujienos, aiškia, atsiras dar viena tema, tai ne tik taip būtiniai kažkokie darbai, kurie padeda mums gyventi, bet ir maisto gamyba. Nežinau, kiek man čia pavyks, ar aš daug juos daug tų vaizdo filmuosiu, bet kelis klipus tikrai padarysim. Tai šiandien gal tiek, visiems gerų artėjančių švenčių, linkiu nesirgti, na ir nepamirškit paspausti laiką ir aišku pasidalinti mano kanalu, gal jis dar tikrai neprofesionalus, man dar daug trūksta iki tikrų YouTube blogerių, bet mažiukai žingsneliais, manau, kad po truputėlį kartu su jumis aš vis tapsiu įdomesnis ir įdomesnis. Tai šiam kartu tiek ir iki malonaus.